naujausias upgraidas, taip pat įsim plėvelę. Vienas iš jūsų rekomendavo ir kaip man neatėjo į galvą iš karto, nes, taip sakant, nuo žemės labai fainai garuoja drėgmė ir jinai dugną labai fainai rūdyna. Pakeitėme 28 užvalkalą, tiksliau sakant, ant to viršaus uždėjom naują, nes tas suplyšo. Žodžiu, čia toks irgi nestebuklas. Žodžiu, vėl aprišom čia taip visai belekaip. Niekaip čia mes nenukaunam, pastoviai vis nuplyšia vėjas, kadangi, nu, čia laukas nėra čia ko norėtis. Žodžiu, aišku, ką čia reikia durų jam, kad kažką tai galima būtų be jo laikyti, bet durų dar nelabai gavom, kadangi jos pinigus kainuoja, dabar biškį į ją 30 sutelkęs pajėgas aš. Nežinau, bet reikia vis tiek prieš žiemą tas duris uždėti, bet jas reikia nupirkti ir dar nudažyti, ir tada uždėti. Šiandien neblogai paišlaidavom, pasiėmėme 28 galinį buferį, kuris nėra geros būklės. Bet geresnės nelabai įmanoma rasti. Šitą pasiėmėme 30, čia žodžio kumo laikiklį, dar pasidarėme dalį čia, bet čia nelabai tema tas išlaidavimas. Toliau čia 28 šoninės, tos žodžių, kur prie diržų ant stoikių dedasi, pas mane ten kažkaip jos tokios parėja. Tai žodžiu, šitas paėmėm neblogas tokias. Toliau paėmėm dar duris priekinės ir galinės kairės pusės. Tai galėsim tuot mariukui dažyti duris ir kapotą reiks dar atvežti kažkaip, nežinau kaip su starlito aš jį sugebėsiu atvežti, bet gal kaip nors. Žodžiu, rimti reikaliukai vyksta. Reikia kažkaip pajudinti tą 28. Buferis aišku nėra pirmenybė, bet vis tiek kuo toliau, tuo sunkiau bus rasti ir tokios būklės. Tai va čia tos durys. Tai žodžiu, vis tiek čia tie kantai yra sukelti, bet čia jau yra labai gerai skaitosi. Bet čia kame dar yra problema, kad čia yra kilogramą špakliaus prikrauta, ant šitos vietos visas susitrūkinėja, čia žodžiu, biškį baisu. Tai manau mes visgi šitas galines vešim pasikeisti, nes čia tokios nublemba. Čia vien dėl to špakliaus man labai nepatinka. Nes čia matosi iš vidaus, kad jos buvę sulankstytos normaliai. Mes niekad stebuklų čia jokių negaunam, bet čia nieko norėtų tokiai mašinai. Reikia nusipirkti detalę ir dar ją visą atrestauruoti. Turime nudažytas E28 duris. Pasiėmėm porą. Vienas priekinis, kitas galinės, žodžiu, nes starletą nelabai eina sudėti, taip kad neapibraukyti daugiau durų. Ir tai biškai buvo rizikinga. Taigi ką, dabar mes, man atrodo, įvarysim ML, kadangi čia dabar sausintuvas veikia. Reiks kurią dieną pradėti jas rinkti. Šiaip tai čia labai sudėtingas reikalas už tai, kad reikia iš rūsio dar po E30 yra tų durų E28 krūva. Ten ant jų yra, žodžiu, reikia atsirinkti geriausias detalės, aplamai detalės, žiūrėti kur kaip kas dedasi, taip kad reikia visas duris išsitraukti iš rūsio. Čia susidėti visas duris, o čia vietos belekiek, kaip matot. Tai vienu žodžiu, problemų biškiai čia yra. Nežinau dar kaip čia bus, ar čia į prienus kažkaip vešiuosi aš jas ir ten rinksiu, ar kaip ten, nežinau. Prienus irgi nelabai ir kur padėti, nu, vienu žodžiu. Kaip nors reiks išsispręsti, prieš žiemą turi šitos durys užsidėti. Aišku, mano tikslas yra tik tai įdėti čia tą gumą aplink langą ir patį langą ir viskas, kad taip sakant, nu, galėtų jisai peržiemoti. Išemelinom duris, viskas tvarkingai, supranti, supylėm čia visur plaukė labai smagiai, jau pabuvo per naktį, supranti, sustengo, įsigėrė, viską tvarkingai, tai dabar galim po biškį rinkti. Beje, nežinau, kodėl anksčiau nepaaiškinau, bet šitą žodžių purškeklį čia ML supylęs, kad kažkur reikia purkštel ten žodžių.
toliau švirkštė irgi emelas yra, jeigu reikia tiksliai kažkur, tai jeigu kesiulę, pavyzdžiui, labai patogu ten, kad prisigertų, tai pravarai. Tai vat, jeigu ką, tai čia emelas yra. Vienos durelės antikorozintos paruoštos surinkimui, kitos durelės atgabentos paruoštos antikoroziniam. Na ir sprendimas toks kaip ir priimtas, kad šiandien dar sutepsiu antikorozinių jas, suvarysiu su emelu. Ir rytoj su busu į Prienus vešiuosi visas durelės, kiek tik tai turiu, nes originalios durelės yra visos, atrodo, neardytos, tai labai lengva bus nuo vieno ant kitų sudėti ir nebus ten sumaišymų kažkokių, tai susikrojam. Kaip net netikėjau, kad čia taip gausis, kad per kokias 6 valandas turbūt perinkau nuo vienų ant kitų durelės. Taip biški pagal grafiką nespėjom. Šią savaitę tikrai nespėsim uždėti tiksliau savaitgalį durelių. Tai nežinau, bandysim gal kitą šeštadienį ir sekmadienį dar perinkinėti. Ir tikėkime, jau spėsim ir uždėti. Dar emelų pamiršau pasimti, tokių visokių kai kurių ten dalykų nedėjau, pavyzdžiui šitų juostų. Šito irgi nedėsiu.
sakykime, kokių E28 buvo pričindalų, pribambasų, privalumų ir tokių, kaip sakant, kaip čia pavadinsi, taip nepagadinsi reikalų. Šitą pravotkį, žodžiu, iš tų durų čia kur pirkau, nu kad ieškau tiesiog, kad nesurūdijusios būtų, kurias dažiau. Tai va, išėmiau, nes čia yra daug pribambasų, mūsų 28 nėra pribambasų, elektrinių veidrodėlių net nėra, tai šitas net nustebino, bet nėra ko norėti, 1.8 silpniausias variantas, tik tai, kad, nu, biški galingesnis, nes 1.8 įpurškimas, o ne su karbiratorium, nes buvau su karbiratorium dar. Tai vienu žodžiu, pas mus nėra pribambasų, čia buvę daug pribambasų, tai čia spėjo, nu, čia prie rankinėlį stovi, tai čia spėjo, kad atidarai dureles. Tiksliau, kai patraukia rankinėlę, jisai kontaktą gauna kažkokį kažką tai. Ir, bet čia per daug klaidų, biški, kad čia vien tik tai. Čia nežinau žodžiu, kas yra, bet čia prie spinelį, prie rankinėlės stovi. Šitas stovi prie spinelės, čia yra spinelės pakaitinimas. Toliau turime šį čia, nu, centrinio žodžiu reikalas. Kai pasukam raktelį, kad žinotų, kada nuspausta yra, kada atrakinta, kada užrakinta turi būti. Ir centrinis suveiktų, visas dureles atrakintų, užrakintų. Šį čia greičiausiai, pala, ai, čia turbūt centrinio bus į spyną, taip sakant. Toliau elektrinių langų fiškutė. Tada čia viena fiškutė bus į veidrodėlį, o kita fiškutė nežinau kur. Ai, čia bus veidrodėlių valdymų. Tai vienu žodžiu, va taip, čia vairuotojo pusės ta pravotkė. Nežinau, ar čia pilniausia, bet tikrai tokia gan pilna. Turbūt, kad pilniausia čia komplektacija, taip sakant, nu, durelių.
Na ir šiandienos misija bus supilti antifrizą, nes nežinau ar čia yra vanduo ar antifrizas. Ir čia turim tokio naudoto antifrizo, kuris dar neblogos būklės. Tai žodžiu, išleisim čia. Supilsim antifrizą, kad aišku neužšaltų žiemą, nesusprogdintų mūsų bloko, radiatorių ir taip toliau. Patikrinom pačiu primityviausiu būdu, ar čia yra antifrizas, tai palaižėm ir yra saldu, tai reiškia, kad antifrizas arba cukraus pripilta, nu, bet žodžiu, turėtų būti antifrizas, jis toksai spalveliais nestebuklingos, bet manau mes neapsimsim čia jau keist, tiesiog dapilsim dabar, kiek čia trūksta ir viskas, nes, nu, tiesiog nelabai čia matau reikalo kankintis ir tuo labiau leis čia galvot, kur išleisti ir panašiai, nes ant žemės taip nelabai leisigi. Tai vat, kaip ir geros žinios, ir manau pralėksim, nes niekada ir nereikėjau su juo, nes durų nebuvo ir šiaip nebuvo kaip. Nu ir dabar nelabai stebuklingai kaip yra, bet turim šokį tokį baką, kurį jau matėt. Aišku, jisai biškį taško šitą, supranti, benzą, bet ką darysi? Aišku, jau biškį nutaškį, tai mažiau jau taško. Na bet žodžiu, nėra ką čia manau plepėt labai. Dar tiesa, čia radau, kad yra atsarginių ten rankinėlių, nes vienos trūko rankinėlis, dar čia gal kažko tai reikės, tiksliau rasiu, ko reikia, nes trūksta ten kokios vienos pusės juostos, ten fiksatoriaus dar. Tai vat ir dar kalbant apie tos visus duris ir panašiai, tai dabar su galiniai durim biškį šiek tiek yra problemėlė, kad jos nesueina. Ta prasme, nu, kaip ir galima būtų spyną į vidų pastumti, bet tada neužsidaro, nes čia ir taip sunkiai užsidaro. Nors dabar normaliai, gal, nežinau, gal susėdau gumos, nes, nu, esmė, kad daug reguliavau, aš čia daug bandžiau reguliuoti, ir niekai man nepavyksta ten padaryti, kad jos gražiai užsidarytų. Priekinės durys kaip ir neblogai, dar čia biškį, kai slengstį pervirino, tai kažkokį tai grybą įvėlį, nes reikėjo biškį pakalt slengstį naują. Čia reikės patepliu dar, na, kart nepatepliuojau, nes taip jau labai susivėlinau stipriai. Ir ten žodžiu, nu jau, nu čia šita vieta nėra čia matosi, tai neapsimsime čia baisiausių perdažymų, bet smėtame, kad klaida padaryta buvo, kad nu tas kraštas kaip pat jisai šiek tiek eina į viršų ir jisai kažkaip per daug į viršų buvo užvarytas, tai reikėjo pakalt, nes kitaip durų kampas remiasi į apačią, o jeigu sukeli duris, tai tada jos per aukštai būna, nu vienu žodžiu. Tai va tokie reikaliukai čia su tom ir su galinė manos pusės irgi lygiai taip pat jos nenori prisiplot normaliai. Ir kitas dalykas dar, šitas kampas yra atšokęs. Taip prasme, labiau atšokęs negu čia. Čia, nu tarkim, panašiai, čia paskui jau daugiau atšoka. Ir lygiai tas pats nuo šitos vietos einant link čia irgi jisai vis atšoka labiau. Tai čia ne tai, kad durys, bet slengstis yra. Į vidų čia įpūstas yra ir šita vieta irgi įpūsta į vidų. Esmė, kad čia kažkaip nežinau, kaip čia taip išėjo, bet neišėjo biškį. Nes nu čia, kai matot, viskas gerai tarpukas ir čia paskui dingsta jausiai. Nu tai, žodžiu, nežinau, ką dėl to darysim. Nes čia irgi duris, jeigu tai bandai labiau suverst, tai savaime aišku, kad ten geras tarpas, tai jau pasidaro ten negeras tarpas. Čia panašiai, bet irgi, nu, žodžiu, nesąmonys tokios. Bet, nu, žodžiu, ką darysim. Toliau čia šiaip tarpukai žiūrint, tai čia, kaip čia palabau, ai, čia viršui gaunasi vos jauresnis, čia labiau matosi ant sparno, dar sparną galima pareguliuoti, aišku bus, o ši čia irgi viršui vos jauresnis, bet čia net nelabai pastebimai, tai čia kaip ir normaliai, sakykim, tai jo, nu bet irgi čia realiai nelabai yra ko čia baisiai tikėtis, kai taip užmėti tik tai, to labiau sparnai, manau, irgi buvo nuiminėti, tai tai juos irgi reikia pastatyti į vietą ir, žodžiu, pareguliuoti čia tos tarpelius dar galima bus. Sėdėjau priekinių durų kaip ir viskas ok. Dar reikės sparną nuo pusės perdažyti, nes apačia pradėjus rūdyti, čia irgi matau kažkas nedadaryta. Nu, bet čia, žodžiu, kitą metą, manau, mes prieisim prie to 28 normaliai ir kažką galėsim padaryti, jau tiksliau, nu, padaryti jį iki galo. O čia, vat, spurgeliai tokio vat rūdžių lenda, bando lysti. Nu, čia žodžiu, kažkas tai, nežinau, nedaruošta, ar kažkaip žodžiu, smė, kad ta rūdis suškas. Tai va, o dabar bandysim gal mes biškai pralėkti su juo.
pažiūrėti, kaip jis rieda. Nežinau, čia kokia prasmė to pralėkimo tokio, bet ką žinau, kiti YouTube'ės kanalai žiūriu irgi ten būna. Be radiatoriaus aušinimo pravažiuoja 5 km, ten vienas toks vyrukas. Už tai, kad norėjo labai pralėkti po svapų padarimų. Nežinau. Nežinau, kokia prasmė pralėkti ir galimai suvaryti ten variklį, bet ką žinau. Galvoju, aš ir pabandysiu, gal bus fain. Nu, bet tik tai, kad čia aš nieko negaliu pažeisti, tik tai, kad nelabai jinai dabar gali eksploatuotis. Čia dar biškį nutiko nutikimas toksai nelabai fainas. Tai radiatoriaus, žodžiu, galiukas nulūžo. Nu, esmė, kad šis nusimovė lengvai, tai jis jau buvo seniau nulūžęs. Nu, čia kaip matom, kad jau tas galas parudavęs, tai aiškiai seniai jau nulūžė. Ir esmė, numovėm čia nedaug dabar užsimauna, tai hamutą perkeliu arčiau, kad laikytųsi. Nu, kažkada, nežinau, reiks tą radiatorių greičiausiai keisti. Čia šis jisai toks kaip ir gal netoks įdėtas, ar ta šlanga netokia. Nu, žodžiu, bet čia toks dalykas, tai čia smulkmena, čia blogiausia atveju iš vis nuo visos kitos mašinos, nuo civiko kokio siaurą radiatorių įmetė ir važiuoja. Ai, dar kokia priežastis, dėl ko noriu aš čia pralėkti, kad antifrizas įsivaikščiotų normaliai, užkaistų termostatas, atsidarytų, jisai, nu, tu prasme, variklis normaliai sudirbtų. Aišku, galim ir stovint, bet, nu, žodžiu, pralėksim tuo pačiu dar dėliu smalsumu. Dar reiks, aišku, tą starterį vieną pirmųjų dalykų tvarkyti, nes tas bendeksas stringa. Reikia čia dabar triuką tokį naudot visą laiką starterio, kai, nu, čia būtent šitam atveju, nes kitu atveju galima padaryti dar blogiau. Tai vienu žodžiu, pasukti starterį, kol bendeksas neišmuštas. Tada jisai ten, žodžiu, pašyla biškį, supranti, tepalas suskystėja tas ten, dėl ko jisai neišsimuša. Ir antrą kartą dažniausiai jau kuriasi. Pečiukas pučia ir šildo. Jėgelė, pradžia gera. Pakvėpint, kurie čia. Fresh čia smirda, ką? Temperatūra kyla kažkaip pakankamai lėtokai, bet nežinau, kaip benzui, ta prasme. Tai žodžiu, bet kokiu atveju pakaitinsim, na, aišku, gali būt termostatas pastrigęs biškį. Tai tas toks melsvas biškį gal viskutis. Gali būt, kad šitas ir stringa, kaip benzas. Panašu, kad nedaug liko, matyt, todėl, kad biškį gazą nuspaudžiu. Ir išsitaškį, ir suryju. Gerai, šildymo nereikia, tai greičiau pašils dar. Aš čia panašu, kad jau krenta temperatūra, tai termostatas gal nestebuklingai veikia, bet svarbu veikia. Galim patikrinti, kaip ten atrodo dar šiaip. Langikės reikti kramščio mūsų. Ar tik daug kai ką netikėtų? Atrodo, mūsų radiatorius visgi leidžia.
Na, bus, manau, gerai. Dar vienas pliusas, akumas pasikrovė. Beje, dėl spalvelės, to prasme, durelės buvo dažytos visai kitaip. Mašina dažyta akrilu, kažkokia spalva, nelabai aišku, kokia kodų ten, žodžiu, neišsisaugojo, pasimetė ar kažkaip, tai žodžiu, ten įvyko. Tai reikėjo gaminti dažus, o pagal akrilą, būtent akrilą pagaminti labai sunku, tai taikyti spalvą. Taigi čia dabar yra nudažyta, taip sakant, 2K būdu, nežinau kaip čia pasakyti paprasčiau, bet esmė, kad nudažai ir nulakuoji, o čia akrilas tai tikrai tik tai nudažai su akrilu ir viskas, jisai pats yra toks spindus, jis ten žodžiu, čia, ten žodžiu taip, tai va, gaunasi durys yra lakuotos, o čia yra akrilu dažyta ir atitaikė atspalvį, sakyčiau, labai neblogai. Skirtumų tikrai nesimato, bent jau didelių, nu tai kiek žiūrėjau, gal vos vos, čia kai žinai, taip sakant, tai gal kažką gali pamatyti. Bet to labiau, kad reiktų dar mašiną perpoliruoti, nes neįstovėjus ilgai, čia tie dažai atspalvis šiek tiek gali skirtis, nu vien žodžiu. Taip, kad visai patenkintas dėl tos spalvos ir esmė, kaip matot, ar akrilu, ar lakuota, nelabai yra skirtumų. Ta prasme, šis neatskirsi, jeigu ten idealiai atitaikyta būna. Ir dabar turiu spalvos kodą, nu tiksliau sakant, kokios spalvos kiek yra įmaišyta, ten tą lapukų surašyta ir galėsiu visada pasidaryti dažų tokių pagal tą kodą. Nu tai ką, susitiksim su E28 kitą metą ir tikėkimės pavyks jau jį pabaigti. Aš čia aišku daug prie jo nieko nedariau šiais metais, bet taip išėjau.